Šiandien į Alytų atvyko Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda ir pirmoji ponė Diana Nausėdienė. Prezidentas teigė į Dzūkijos sostinę atvykę su miesto vadovais aptarti eilę svarbių sveikatos reformos, švietimo, aplinkosaugos, su valstybės tarnyba susijusių bei kitų aktualių klausimų. Pastaruoju metu gana dažnai vykstame į skirtingus Lietuvos regionus tam, kad susipažintume su situacija. Kartais iš Vilniaus dalykai atrodo vienaip, tuo tarpu susitikus su savivaldybės valdžia, su žmonėmis pagaliau aikštėje ir gatvėje pakalbėjus, na, matai šiek tiek, jeigu ir ne kitas problemas, tai šiek tiek kitokius akcentus. Ir su meru kalbėjome praktiškai apie, ir jo komandą žinoma, kalbėjome apie visą eilę klausimų, kurie dažnai tampa tradiciniais viešint savivaldybėse. Tai yra sveikatos apsaugos reforma, kaip tai atrodo būtent Alytuje, jo regione, švietimo situacija. Taip pat, žinoma, aplinkosauginis aspektas yra itin svarbus, nes visi prisimename tai, kas įvyko 2019 metais. Na, bet rizikos ir tolesnė tarša arba galima grėsmė žmonių sveikatai dėja išlieka ir šiandien turėsime specialų pokalbį su aplinkos apsaugos departamento, ministerijos pareigūnais, aplinkosaugininkais, kad vis dėlto identifikuotume, kokia situacija yra šiuo metu ir ką turime daryti. Ne tik konkrečiai su šitomis padangų atsargomis, bet ir su atliekų tvarkymu, nes tai tampa dar vienu opiu iššūkiu, nes matome, kad atsiranda vis daugiau nelegalių atliekų tvarkymo specialistų kabutėse, kurie tiesiog teršia mūsų gamtą, teršia aplinką ir tokiu būdu nusižengia aplinkosaugai. Dėl to prezidentas teigė inicijuosiantis baudžiamojo kodekso tam tikrus pakeitimus. Turėtų būti adekvati atsakomybė už tokius dalykus, nes tos administracinės priemonės, kurios yra taikomos, dėja, net graso dažnai jų net ir nėra iš ko išsireikalauti, nes būna taip, kad paprasčiausiai įmonės jau bankrutavusios. Gitanas Nausėda pakomentavo ir neseniai įvykusius savivaldybių tarybų ir merų rinkimus. Aš manau, kad visuomenės požiūris į savivaldą keičiasi ir keičiasi į gerąją pusę ir turbūt vienas iš to patvirtinimų buvo pakankamai aktyvus dalyvavimas savivaldybių rinkimuose. Ilgą laiką mes stebėjome priešingą tendenciją, kuomet dalyvavimo procentas vis pamažu krisdavo. Pagrindinis klausimas yra, kaip funkcionuos šios naujos galios realybėje, nes mes turime labai skirtingas atskirų regionų situacijas. Taip, Alytuje situacija yra vienareikšmė. Vienos partijos atstovas laimėjo mero poziciją, savivaldybės taryboje ta pati partija turi absoliučią daugumą, reiškia, turėtų būti pakankamai sklandžiai sprendžiami klausimai. Po spaudos konferencijos prezidentas išvyko į susitikimą su gimnazistais padiskutuoti pilietiškumo temą. Vizitą Alytuje prezidentas su pirmąja ponia suplanavo baigti susitikimus su Alytaus miesto bendruomene.